Sveiki, pokalbiuosiu su Leonardu šiandien per radijo stotį Muzika gyvai. Aleksandr Belkin, tai šiltas žmogus, neseniai susipažinom, tai šiandien turiu garbės pristatyti jo biografiją ir istoriją apie jį. Tai žmogus gimęs 1966 gegužės 10 dieną Kazakstane, rusų kariškių šeimoje, todėl vėliau 5 metus gyveno Vokietijoje, metus Kijeve, ilgą laiką gyveno Tauragėje, bet didžiąją gyvenimo dalį Vilniuje. 84-87 metais tarnavo Ramiojo vandenyno laivyne po vandeninių laivų pajėgose orkestre. Iškart grįžęs į Vilnių ėmėsi muzikos ir tuo užsiima iki šiol. Aleksandras Belkinas, Belkin tai sėkmingiau būtų. Vokalas, akustinės gitaros, lūpinė armonikėlė, perkusija, kiek žinau, vadinamas virtuozų lūpinės armonikėlės, čia mano komentarai, bet grupės The Road Band lyderis ir įkūrėjas, visų originalių kompozicijų autorius. Vilniaus konservatorijoje įgijo akordeono ir liaudės orkestro vadovo specialybę. Baigė Vilniaus pedagoginį universitetą. Prieš sukurdamas The Road Band grojo daugelį džiazo, bliuzo ir rock'n'rollo grupių, o taip pat ir pirmojoje bliuzo grupėje Lietuvoje Hilda Blues Band. Su skirtingais kolektyvais koncertavo daugelį Europos šalių. 1999 metais grodamas grupėje CBCB, tai čia gal taip reikėtų tart, laimėjo antrąją vietą tarptautinėme country muzikos konkurse Brangovo Lenkijoje. Išleido 4 savo solinius albumus, išskyrus The Road Band Aleksandras Belkinas dalyvauja daugelį muzikinių projektų su garsiais Lietuvos muzikantais. Dirba su big bandais, grojo su daugeliu muzikantų ir užsienio, iš užsienio taip pat iš JAV, žymiausi iš jų Cab Mo 96 Olandijoje, Studebaker John 2007 Kaune, Ian Siegel 9 Kaune ir Palangoje, Kenny Neal 10 jam session Palangoje, jam session, sorry, Larry Garner 11 metais jam session Vilniuje, Eric Sardinas 11 metais festivalis Blues on Actis ir Earl Thomas 16 metais festivalis Blues on Actis. 2002 ir 6 metais įtrauktas į Lietuvos elito knygą Kas yra kas Lietuvoje. 2003 metais festivalyje Bliuzo naktis įteiktas auksinės stygos apdovanojimas. Country salone Vilniuje laimėjo Grand Prix Kazoo grojimo konkurse. 2005 parašė ir išleido knygą su CD trumpa džiazo istorijos apžvalga. Leidykla Krona, Bliuzo naktis ir Rusnės festivalis himno autorius. Taigi tiek trumpai apie Aleksandr Belkin. Tai labai didžiuojasi jį pristatydamas ir iš tikrųjų tikiuosi šitie faktai įdomus padės labiau pažinti mūsų bliuzo genijų, taip sakant, iš Lietuvos. Čia Muzika gyvai radijas ir geros muzikos.